Tai va, galvojantiems apie pirmą cigaretę gyvenime, ane? Rūkyti tu gali. Rūkyti tu gali. Visi mes galim rūkyti. Tik tai problema, kame yra, kad tabakas yra išmarketinguotas vien tik dėl to, kad tabako dūmuose yra nikotinas. Ir nikotinas, kaip žinoma, sukelia priklausomybė. Jis pats nėra kenksmingas ten labai, žinai. Bet cigarečių dūmuose yra apie 600 chemikalų, nuo 600 iki 70 7000 chemikalų, kurie sukelia vėžį. Nu, ten apie 400 ar 60, nu kažkoks skaičius, nesvarbu, kiek tų chemikalų, ne? Tai labai svarbu, kad tu nepasiduotum nikotino reklamai, ne? Tu gali rūkyti per pypkę. Ane, ką aš dabar vat rūkau? Aš rūkiau tabaką 15 metų. Ir man rūkyti patinka ne dėl to, kad čia žaibys veikla, o dėl to, kad aš priklausomas nuo nikotino, supranti? Tai vat jeigu tu nusipirksi mėtos, va tokį va šmotą, ane, ir rūkysi per pypkę, tu niekada nebūsi priklausomas nuo rūkymo. Va čia yra svarbiausias dalykas, ane? Rūkymas pats, jisai nėra kenksmingas, ne viena cigaretė tavęs nenužudys, ane? Tu rūkysi galiausiai 50 metų, kol numirsi, ane? Bet kas būna blogai, kad tu tampi priklausomas nuo nikotino, ane? Ir jeigu tu nori būti nepriklausomas nuo nikotino, nueik į arbatos pasaulis, užsisakyk naną mėtą. Ir nusipirk pypkę. Čia tau kainuos apie 50 eurų. Nu, filtriukai, degtukai, ten aš neskaičiuoju, žinai. Ir rūkyk mėtą. Nepasiduok toms intrigoms, kad va čia rūkyt tabaką būtinai reikia. Tabakas kaip rūkyt yra šūdas, nes jis turi nikotino, ane? Ir čia kas rūko tabaką, apie 70% rūkorių nori mest rūkyti ir negali. A kodėl? Todėl, kad lochai buvom, a ne, aš irgi tame tarpe. Kad vat neturėjom tų žinių, galvojom, kad o tabakas yra vienintelis būdas gerą dūmą gauti. Ir jeigu aš būčiau rūkęs mėtą nuo pat pradžių, mano namai gerai smirdėtų, kvepėtų, mano plaučiai švaresni būtų, nes aš rūkyčiau mažiau, o dabar, kai esu priklausomas nuo nikotino, ką aš noriu išsivalyti, ane? Nebūt priklausomas. Ir rūkyčiau mažiau, plaučiai būtų švaresni, nekosėčiau viską. Nu kiek, va tokį, va maišiuką, čia yra 250 gramų nanometą. Ane, nanometą. Kur čia gramai parašyti? Va čia. Tai. Du šimtai gramų. Nesufokusuoju, karočiu. 250 gramų. Tai tokį maišą tu gali nusipirkti už 10 eurų kažkur. Ir pypkę. Rinkinį už 30. Mūsų atvežimų bus apie 60 eurų. Ir rūkysi tu, kiek tai norėsi, jeigu nepatiks rūkyti, tai tu mesi. Su cigaretėms yra blogai tas, tu gali rolsus daryti su mėtos lapais, ane? Ir mėtos dūmas, jisai lygiai taip pat liežuvį griaužia, lygiai taip pat daug metų pakosės, kosėsi, lygiai taip pat vėžį sukelia, ten yra dūmų, kurie vėžį sukelia, ane? Bet nebus tau priklausomybės, tu rūkysi mažiau ir kada nepatiks rūkyti, tu tiesiog neberūkysi. O nikotinas, jis yra priklausomybę sukeliantis ir smegenys keičiantis mikroelementas, kuris per plaučius patenka per 9 sekundės į smegenis, ane? Ir daugumai žmonių atrodo, kad rūkymas atpalaiduoja, rūkymas ten tą, na, chuina, žinai. Bet iš tikrųjų čia yra nesąmonė. Jeigu rūkymas atpalaiduotų, tai visi žmonės ir rūkytų. Bet jisai atpalaiduoja tik tai tada, kai tu priklausomas nuo rūkymo. Aš kai nerūkydavau, ten turėjau metų, kai nerūkydavau, žinai. Nu,
Buvau parūkęs, po to nerūkiau, po to vėl rūkiau, po to dabar vėl bandau rūkyti, bet mėta, ką čia, suprant. Tai koks dalykas, ką aš noriu pasakyti, blėt, pamiršau. Tai va, tai rūkimas atpalaiduoja, kai tik tu priklausomas nuo nikotino. Kai tu nepriklausomas nuo nikotino, nieko jis ten neatpalaiduoja. Tave lygiai taip pat raminami gali atpalaiduoti ir mėtos dūmas, ir kažkokios kitos žolelės. Daug žolelių yra rūkoma, tik tai skonis jų netokius kaip tabaką. Visi tabaką rūko ne dėl to, kad ten skanu, nes jeigu tu parūkysi, tai ten šūdas tas tabakas, ne? Jis įmalonus vien tik todėl, kad tu hitą gauni nikotino, supranti? O jeigu tu šiaip rūkytum, tai jokio tu ten malonumą nejaustum. Tai vat dėl nikotino hito, kad tu negautum nikotino hitum ir netaptum priklausomas ir nestradalintum ten pusę gyvenimo, kad va negali mes rūkyt, tu geriau nusipirk mėtos ir nusipirk pypkę. Arba rolsus gali daryti su šito mėtos lapais. Tai va tokis at mano pranešimas. Nebūkit duchai, nesėskit ant cigarečių. Neapsimoka. Geriau rolsus su mėta suktis. Tu lygiai taip pat parūkysi. Nes tu visų pirma nepripratęs dar prie nikotino. A ne? Ir kai tu pradėsi rūkyti tabaką, tau atrodys, kad tu lygiai kaip ir visi parūkai. Parūkai, nu. Nes tu neturėsi experience, kas yra nikotinas, a ne? Ir kai tu neturėsi šito nikotino experience'o, tu skaiti, kur nori internete, primėtos nepriprantama, a ne? Tu gal priprasi prie judesio, prie visko, kad tau čia su draugais, kompanija, bet tu visą laiką galėsi padėti, nerūky 10 metų, vėl paimt, padėti. O su nikotinu, tu viskas, kiekvieną dieną, op. Čia, kad kai kurie žmonės yra social smokeriai ir rūko tik kartą į savaitę, tai vis tiek jie rūko, supranti. Jie gal nepripratę, bet, nu, yra tokių žmonių dalis. Bet čia labai maža dalis ir rizika, kad tu priprasi, yra didesnė. Aš 6 metus buvau social smokeris, bet patekau į psichuškę ir pradėjau rūkyti, žinai. Tai va toks dalykas, žinai. Nu, visiems būna nuopoliai, būna dar kažkas, žinai. Ir jeigu tu jau nori rūkyti, tai mėtos rūkimas yra pats geriausias dalykas, jeigu tu nori rūkyti. Bet tu nenorėsi rūkyti iš pradžių, ne? Tau čia atrodo, o čia dūmas pamoka. Bet jeigu tu pradėsi nuo mėtos, tu niekada nepriprasi. Ir čia yra svarbiausias rūkime dalykas, nepriprasi. Tu gali rūkyti ir tabaką, jeigu tu nepriprasi. Bet didelė tikimybė, kad tu priprasi, supranti. Nes bus, o ble, daug cigaretė, o ble, čia daug parūkyti. Iš pačių svetimas rūkysi, tenai kažkiek tai laiko, metus, žinai, vat, mokykloje, o daug pavaišink, žinai, pas tos, kurie jau taip rūko, žinai. Nes jų visi nori pripratina vienas kitą, žinai, suprant. Tai va toks dalykas, nerūkykit nikotino, rūkykit mėtą, ble, tai nebūkit priklausomi. Arba rūkykit tabaką ir netapkit priklausomi, bet šansas yra labai mažas. Ir vidur pateksite psichuškį, ten šitie vaistai, žinai, galvos informavimo. Tai va tokie dalykai. Tokį maišą pradedantis rūkorius rūkys pusę metų už 10 eurų. Nes tu rūkysi vieną kartą, du kartus į dieną arba su draugais, bet tu niekada nerūkysi, nes tu priklausomas. O čia yra svarbiausias dalykas. Gerai, pacanai, davai, toks atvitasikas, a ne? Tikiuosi padės žmonėms apsispręsti, kurie tik tai pradeda rūkyti, a ne? Davai.